Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ožiaragiai – pagrindinis įvykis ožiaragiams gruodžio 1 savaitę. Patarimas ožiaragiams apie jų gruodžio mėnesį bei viena mėnulio žinutė ožiaragiams apie jų gruodį. Ožiaragiai jūsų laukia gražus mėnuo, ypatingai 1 ir 2 savaitę panašu, kad turėsite turiningą laiką su savo artimais žmonėmis, mylimais žmonėmis. Ir tuomet 3-4 savaitė gali būti tos, kai jūs jau pervargsite. Tai va čia bus labai svarbu atkreipti dėmesį, kiek laiko skiriate poilsiui ir savo emociniai būsenai. Ir vat būtent jūsų ir patarimai mėnesiui. Jums iškrito didysis arkanas žynė. Žynė pas mus yra labai išmintinga ir turi labai stiprią intuiciją. Ir jūsų mėnulio žinutė vėlgi akcentuoja tą pačią intuiciją.
Tavo intuicija, tavo supergalia, kosminė išmintis. Nenustok ją naudotis. Tai panašu, kad gruodžio mėnesį jum reikės pamatyti tai, kas nematoma plika akimi. Ir būtent jūsų nuojauta gali tame padėti. Ypatingai, kai iškrenta žinia, mes čia matome, kad tai yra nakties korta. Naktį mes nieko nematome, mūsų pojūčiai sustiprėja, taip, kai mūsų rega dingsta, kur rega mums negali padėti, ten į pagalbą atkeliauja mūsų pojūčiai ir visą mėnesį jums teks būtent ir vadovautis tais pojūčiais. Taipogi žinies korta rodo, kad labai greitai pas jūs gali atsiverti uždanga ir jūs sužinosite informaciją, kurios iki to laiko nežinojote, kuri jums buvo paslėpta. Vat būtent tarologė, moteris, kuri dažniausiai kortoje vaizduojama, taip, kai pas ją ateinate, jums atsiskleidžia dalis informacijos, kuri buvo paslėpta. Tai vat, kai šita korta iškrenta, yra toks pats efektas, kad galite sužinoti gruodžio mėnesį kažką, ko nežinojote ar apie ką net nepagalvojote. Tai, kas vyko, na, sakykime, antrame plane kažkur tais, taip. Na ir vėlgi intuicija taipogi bus labai svarbi, jausti savo kūną, ypatingai 3-4 savaitę. Ar reikia greitinti tempą, ar kūnas jau sakys, kad reikia sulėtinti apsukas, taip. Ar jums yra malonu bendrauti su tuo žmogumi, ar turite intuiciją, kad jisai yra patikimas žmogus, taip, ar kažką vat negero jaučiate, nors atrodo žmogus ir elgesi labai maloniai, bet yra vat kažkoks jausmas, kad kažkas nemalonaus būnant prie to žmogaus, taip. Tai vat į visus šitus signalus turite atkreipti dėmesį būtent gruodžio mėnesį. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmoji savaitė pas jūs yra labai maloni. Jums iškrenta taurių dvejetas, o taurių dvejetas artimas 2 žmonių ryšys. Tai gali būti tiek asmeniniai santykiai, tiek ryšys su kitais šeimos nariais, tiek darbiniai santykiai, bet čia žmonės pasitiki vienas kitu, galbūt netgi kažką švenčia, ar nueina į pasimatymą, ar nueina išgerti kavos, ar kažkaip kitaip maloniai praleidžia laiką. Ir jums iškrito imperatorienė. Imperatorienė gali rodyti moterį, gali rodyti mamą ir taipogi iškrito kardų valetas, o kaip žinome, valetai pas mus reprezentuoja vaikus. Tai šiuo atveju čia gali būti netgi ne poros santykiai, o vaiko ir mamos. Nesvarbu, kurioje jūs pozicijoje esate, galbūt mama jums paskambins, pakvies susitikti, ar jūs pakviesite mamą susitikti ir turėsite labai malonų laiką kartu. Gali būti labai širdingas, malonus pokalbis, taip. Jeigu esate pora, čia gali būti šventimas, nes atkeliauja pas jūs žinia apie šeimos pagausėjimą. Mes turime vaiko kortą ir žinios kortą, mes turime 2 žmonių sąjungą ir mes turime nėščią moterį. Taipogi, jeigu esate vyrukai, tai šalia savęs galite turėti va tokią moterį imperatorienę, kuri jumis pasirūpins pirmąją savaitę. Jūs jausite jos rūpestį. Jeigu esate moteris, jums gali tekti pasirūpinti savo namiškiais pirmąją savaitę. Čia netgi gali būti situacija, kad jums teks daugiau laiko praleisti su savo vaiku. Galbūt, pavyzdžiui, jūsų vaikas peršala ir pasilieka namuose ir jūs taipogi neinate į darbą ir rūpinate savo vaiku, taip. Tai būtent imperatorienė rodo va tą ramesnę namų energetiką. Moteris gali pasirūpinti savimi, moteris gali pasirūpinti savo artimaisiais, gali sukurti namų jaukumą, gali paremti emociškai. Labai graži korta, kuri rodo meilę savo, meilę kitiems, rūpestį, grožį, estetiką, malonias procedūras, kurias darome dėl savęs, taip, kai rūpinamės savo kūnu, vat būtent atkreipiame dėmesį, ką jisai sako, kad neperdegti, taip.
Būtent šitas kardų valetas gali reprezentuoti taipogi kažkokius tai skambučius, žinutes, susitarimus, bendravimą, kontaktus, kažką tai tokio svarbaus. Tai gali būti ir mokslai, žinios, nes oro stichijos vaikai yra labai žingeidūs, jie ieško informacijos, jie užduoda klausimus, kurie jiems yra svarbus, taip. Tai netgi gali būti kažkokie tai mokslai, studijos, taip, galbūt turėsite kažkokį seminarą, galbūt vyks kažkokia tai paskaita nuotoliu, kurios jūs klausysitės iš namų su antraja puse, arba vyks kažkoks skambutis su kažkokiu tai verslo partneriu, taip, bet vėlgi jisai gali būti ramioj tam tikroj aplinkoj, kaip pavyzdžiui namai. Jeigu turite asmeninius santykius, tai šita korta rodo, kad gali pavykti turėti labai tokį ne tik širdį atveriantį pokalbį, bet ir labai struktūruotą su kažkokiu tai planu į ateitį, taip, nes būtent šita stichija oro labai mėgsta struktūruoti viską papunkčiui. Koks mūsų planas 1 metams, koks mūsų planas 2 metams, kaip tu matai mus po 5 metų, kaip mūsų sąjunga atrodys po 10 metų, taip. Tai šita korta yra puikiai būtent užrašyti, išanalizuoti, turėti tam tikrą struktūrą tame pokalbyje ir tai gali įnešti jūsų santykius dar daugiau aiškumo. Galbūt jums kažkas buvo neaišku, taip, ar kaip tas partneris žiūri į jūs, ar jisai planuoja kažką tais ilgalaikio su jumis, taip, tai tas pokalbis gali įnešti tam tikro aiškumo, ateis tas nušvitimas. Tai visos 3 kortos kartu rodo labai tokią jaukią, širdingą atmosferą. Imperatorienė taipogi yra ir gausos korta, kai yra finansinis komfortas, taip, kai yra perspektyvos augti, būtent kaip vaikelis vystosi ir auga, jam yra visos suteiktos galimybės, perspektyvos. Tai jeigu turite kažkokį tai nuosavą verslą, ypatingai susijusi su estetika, su grožiu, su moteriškumu, tai taipogi yra visos galimybės, perspektyvos jam augti. Na ir taipogi šita korta yra puikiai visoms moteriškumo praktikoms, taip, susifokusuoti į savo moterišką energiją būtent 1 savaitę. Tuomet 2 savaitė pas jūs taipogi fokusuota į šeimą, į santykius. Visų pirma, tai jums iškrito taurių dama. Taurių dama gali būti vandens stichijos moteris, tai yra žuvis, vėžys arba skorpionas. Ir jinai kažkaip bus įsipynusi į šią situaciją. Taipogi, jeigu jinai nėra vandens zodiako ženklo, tai jos profesija gali būti susijusi būtent su kūryba, arba jinai dirba su žmonių emocijom. Būtent visos ezoterinės profesijos, taipogi psichologės, psichiatrės, psichoterapeutės, taip, visos moteris, kurios bando suprasti, kas vyksta jūsų viduje, na ir taipogi kūrybiškos asmenybės, taip, tos moteris, kurios kažką tai kuria, yra menininkės. Tai šita moteris arba bus savo tos srities profesionalė, arba jūsų artimas žmogus ir jinai bus įsipynusi į šią situaciją ir kasgi jums čia iškrito. Monetų 10 ir taurių 6. Abi kortos susijusios su šeima, su šaknimis, galbūt malonus laikas praleistas kartu su visa šeima, bet taipogi monetų 10 rodo ne tik šeimą kaip labai didžiulę vertybę, bet būtent ir finansinę gerą situaciją. Čia gali būti netgi nukeliavimas į vietą, kur buvote auginti vaikystėje, kur praleidote didžiąją dalį savo vaikystės. Kitiems iš jūsų tai gali būti nekilnojamo turto pirkimas, pardavimas, apskritai viskas, kas susijęs su šeima ir finansais. Paveldėjimo klausimai sėkmingi. Jūs įsigijat šeimos turtą, taip, ir jūs jaučiat, kad tai yra didžiulė vertybė, ar jūs parduodat turtą ir pas jūs šeimoje tų monetų padidėja, taip, finansinė situacija pagerėja. Galbūt tai kažkokio tai šeimos automobilio taipogi, tai pirkimas, pardavimas. Šeimininis verslas gali būti
samdomas darbas, kuriame dirba ir jūsų tėvai, ir jūs dirbate, ir galbūt jūsų vaikai dirba ar dirbs, taip. Įvairiausios tokios situacijos būtent susijusios su turtu, su pinigais, finansais, investicijos kažkokios tai šeimyninės, taip. Na ir būtent laikas praleistas su šeima, bet toks labai turiningas laikas, kai jūs pajaučiat, kad iš tiesų turėti šeimą yra didžiulė vertybė šiame gyvenime, ne kiekvienas ją turi. Na, o taurių šešetas tai yra būtent nostalgijos korta, nostalgijos apie praeitį. Ir dažniausiai tą nostalgiją sukirbina kažkokia tai situacija susijusi su praeitimi, būtent ar jūs išgirstate muziką, kurią klausėte vaikystėje, kažkokią tai dainą, taip, ar jūs randate knygą pasakų kažkokią tai iš savo vaikystės, ar jūs sutinkate savo grupioką, klasioką, galbūt šita moteris yra jūsų klasiokė, grupiokė, galbūt jūsų mokytoja, taip, kurios nematėt 100 metų. Kažkas gali jūs priversti pajausti tą nostalgiją. Na ir jeigu nieko iš praeities nesutiksite, niekas neprimins jums praeities, nenukeliausite į praeities vietas, tai taipogi taurių šešetas yra labai glaudus dviejų žmonių ryšys. Tai gali būti asmeniniai santykiai. Taip, jūs galbūt su šita moterimi kuriate tą sąjungą, ir jūs jau planuojate, kaip jūs jungsite savo turtą vienas su kito, taip, kad turėtumėt pasitikėjimą, kad tikrai yra kažkoksai tai ilgalaikis fundamentas ir galbūt jau moteris, pavyzdžiui, yra neščia, taip, ir pas jūs yra tas šeimos kaip vertybės jausmas, jisai dar pas jūs tada pastiprėja antrąją savaitę. Čia galite gauti dovanų arba būtent kitam žmogui, jūsų mylimam žmogui, jūs kaip tik dovanosite kažkokią dovaną, taip, nes yra stiprus energetiniai mainai šitoje kortoje, abu žmonės 100% atiduoda viens kitam, yra stiprus pasitikėjimas, yra tas noras pasiaukoti, globoti viens kitą, atkreipti dėmesį, kas tam žmogui patinka, taip, ne ko aš noriu iš jo, bet kas tam žmogui patinka ir kaip aš pasiruošusi jį nudžiuginti. Tai vėlgi labai tokios šiltos kortos susijusios su santykiais, tuo pačiu gali būti ir su turtu, su finansais, taip. Tai vėlgi gali būti ar tai šeimos pagausėjimas, ar sėkmingas šeimos verslas, sėkmingi šeimos finansiniai klausimai. Čia netgi gali būti, kad jūsų finansinė padėtis pagerėja, bet ne dėl jūsų, o būtent dėl jūsų antrosios pusės, ar pavyzdžiui, jūsų mamos tėčio finansinė padėtis pagerėja dėl to ir jūs jausite tą gausą namuose, taip. Tai tiek finansiškai, tiek emociškai nuostabios savaitės, tiek pirma, tiek antra. Dabar keliaukime į jūsų trečiąją savaitę. Jeigu antrąją savaitę jums krito taurių dama, tai trečiąją savaitę krenta taurių karalius. O taurių karalius ir taurių dama sudaro tam tikrą sąjungą, porą, vyras ir moteris tos pačios stichijos, taip. Tai kažkam čia gali būti, pavyzdžiui, jūsų moteris, o čia jau reprezentuojamas jūs. Arba vis dėlto čia tuomet gali būti tiesiog sutapimas, taip, kad iškrito taurių dama ir taurių karalius, ir šitas vyrukas vėlgi gali būti skorpionas, žuvis, vėžys, jisai vėlgi gali būti arba menininkas, arba žmogus dirbantis su žmonių emocijom, ezoterinių profesijų atstovas, psichologas, psichoterapeutas, kuris galbūt jūs išklausys, tai gali būti jūsų artimasis, taip. Ten galėjo būti, pavyzdžiui, jūsų mama, čia gali būti jūsų tėtis, jūsų brolis, jūsų senelis, vyrukas, su kuriuo galite taip labai artimai, širdingai pasikalbėti. Ir šalia jums iškrenta būtent šios dvi kortos, tai jisai kažkaip bus įsipynęs į tą situaciją, ar jisai jums padės nerimą nuimti. Visų pirma, tai jums iškrito monetų dvejetas. Monetų dvejetas rodo, kad yra dvi sritis, kurioms reikia paskirti daug savo laiko ir reikia labai lankščiai valdyti savo laiką, būti labai lankstiems, kad abiem veiklom užtektų pakankamai laiko.
Tai vat jūs galite turėti 2 veiklas, 2 darbus, samdomą darbą ir individualią veiklą kažkokią, savo verslą, taip. Ar tai gali būti pilno etato darbas ir pusės etato darbas, ar tai gali būti darbas ir studijos, ar tai gali būti vat būtent šeimos pagausėjimo ta situacija, kai reikia rūpintis savo moterimi ir prie to paties dar ir daug laiko skirti darbui, uždirbti pinigų, taip. Tai įvairiausios situacijos, kur yra 2 objektai ir nuo jų negalima nuleisti akių. Visą laiką reikia stebėti juos, taip. Tai pareikalaus daug energijos tokia situacija ir dėl to pas jūs gali atkeliauti padidintas stresas, nerimas. Šita korta dažniausiai rodo, kad arba reikia dirbti naktimis, nes tai yra naktinė korta, arba kažkokia situacija, kur jūs non-stop sukate savo galvoje mintis ir jos nesustoja. Tai labai svarbu yra jas sustabdyti. Galbūt šitas vyrukas jums gali būti tas žmogus, kuris padės tas mintis sustabdyti, nes jeigu jūs nesustabdysite tų minčių, tai po šitos kortos keliauja kažkokie tais negalavimai, taip. Būtent viskas, kas susijęs su šia kūno dalimi ypatingai, migrenos, galvos skausmai, aukštas kraujospūdis, širdies permušimai, nugaros surakinimas, taip, įtampa kaklo pečių srityje, įvairiausios tokios situacijos, kurios jums yra visiškai nereikalingos. Dėl to labai svarbu, kad jūs arba keistumėt situaciją, o jeigu situacijos negalima pakeisti, keistumėt požiūrį į situaciją. Jūs turite kažkaip tais sustabdyti tas savo mintis, taip? Ir būtent sakau, galbūt šitas vyrukas jums padės. O galbūt šitas vyrukas bus vienas iš tų objektų, kurį reikės visą laiką stebėti. Taip, vienas iš tų kamuolių gali būti šitas vyrukas. Taip, galbūt 3 savaitę jūsų tėčiui reikės daugiau jūsų dėmesio, kažkuo tais pasirūpinti. Taip, ir pas jūs atsiranda ta įtampa, nes norisi viską padaryti 100%. Taipogi gali būti, kad tiek 1, tiek 2 savaitę jūs paišlaidausite ir čia gali būti tas reikalas, kai jaučiate, kad piniginė tuštėja. Tai labai svarbu tuomet, kai šita korta iškrenta, tiesiog teisingai sudėlioti savo biudžetą, viskas kas likę, taip, paskirstyti pajamas ir išlaidas, tai tokiu būdu jūs sėkmingai, sakykime, pabaigsite tą mėnesį, bet jau tuomet negalite taip užmerktom akim leisti pinigus į kairę į dešinę, tiesiog atidžiau viską pastebėkite, taip paanalizuokite savo biudžetą ir tuomet jums pinigų tikrai užteks, tai mažiau reikia pergyventi, o tiesiog tada imti ir paanalizuoti. Viską susistiguoti, susiplanuoti ir tuomet jums bus aišku, taip nebus tokios nežinomybės ir baimės. Tai labai svarbu bus būtent 3 savaitę jau kreipti dėmesį, ką jums kūnas sako, taip, kada reikia pailsėti, kada reikia sustoti. Ir tuomet paskutinioji savaitė vėlgi gali būti tiek emociškai, tiek fiziškai sudėtinga. Tai vėlgi labai svarbu, kad užtektinai ilsėtumėtės. Jums iškrito lazdų 9. Lazdų 9 gali rodyti tokią situaciją, kai jau einate tikslo link, pabaigos link, taip, nes 10 jau pas mus rodo tam tikrą rezultatą ir pabaigą, o 9 tai rodo, kad jūs esate jau labai arti tos pabaigos. Bet lazdų 9 yra toksai, kuris rodo, kad jūs arba esate labai pervargę, arba jums tas darbas jau taip įgryso, taip yra neįdomu. Ir jūs jau net nežinote, kaip jums pabaigti. Jums norisi mesti čia ir dabar tą darbą, tą projektą ir daugiau prie jo negrįžti. Bet šita korta sako, kad pabaikite. Ar lėčiau, ar greičiau, bet pabaikite taip, kaip turi būti, iki galo. Ir jūs būsite labai laimingi, kad pagaliau visa tai užsibaigė. Moters rankoje yra lazda, tai yra jos atrama, parama, kuri padės pabaigti šitą etapą. Jums pavyks, kad ir kaip atrodo, kad galbūt jėgų nebėra, bet jums pavyks. Ir būtent šita atrama tai gali būti ar artimieji žmonės, kurie jūs parems, ar jūsų praeities kompetencijos išmoktos pamokos, kažkas jums padės šitame etape, taip.
Ir vat būtent tuomet iškrenta didysis arkanas vežimas. Šita korta yra labai užsidegusio žmogaus orientuoto į vieną tikslą. Vat šita moteris valdo savo transporto priemonę. Dažniausiai šitoje kortoje yra atvaizduojamas vežimas su žirgais ir būtent tas žmogus valdo tą vežimą. Šiuo atveju mes matome vežimėlį, bet niekas už nugaros nestovi. Ne šiaip savo, nes šita moteris pati valdo visą situaciją ir jūs valdysite šią situaciją paskutinėje savaitę. Ir šitas žmogus mato tolumoje savo tikslą ir labai svarbu, kad turėtumėt pakankamai disciplinos ir kad jokie išoriniai, sakykime, nesklandumai nesustabdytų jūs nuo to tikslo. Ir vat kiekvienam bus skirtingai. Kažkam bus tas tikslas pabaigti šitą situaciją iki galo. Kad niekas jūsų neblaškytų, kad ir kas be nutiktų, pavyzdžiui, ar asmeniniuose santykiuose, ar šeimoje, jūs turite pabaigti šitą projektą, jūs turite kažkaip tais užbaigti tam tikrus santykius, kažką čia reikia pabaigti, taip, padaryti darbą iki galo. Ir šita korta jums duoda to ryžto, kad nesvarbu, kas be nutiktų, disciplinos pagalba jūs pasieksite to gero rezultato. Ir galiausiai iškrenta kardų trejetas. Kažkam šita situacija gali būti nemaloni, ta jūsų pabaiga, kurios link jūs artėjate, nes kardų trejetas rodo pažeistą širdį. Dažniausiai tai yra emocinis pažeidimas, kad jūs esate nusivylę, kad galbūt jūs tikėjotės, kad kai jūs pabaigsite tą projektą, sakykime, kažkaip nuoširdžiau visi atsisveikins. Ar kad jums dar kažką pasiūlys po to projekto, bet nieko nepasiūlo, taip? Ar kai baigsis tas projektas, išsiskirs 3 žmonių keliai. Galbūt tame projekte jūs turėjote ir artimai bendravote su dar porą žmonių ir jūs jaučiate, kad tas projektas artėja į pabaigą ir būtent jūsų tas artimas bendravimas ateina į pabaigą, taip? Tai kardų trejetas gali rodyti, kad arba suprastėja jūsų sveikata, arba jūs tiesiog jaučiate tą liūdesį, kad visa tai baigsis neišvengiamai anksčiau ar vėliau, taip, kad jūs artėjat link to tikslo, ar tai bus kažkoksai tai nusivylimas, ar konfliktas, tai gali būti net, pavyzdžiui, konfliktas šeimoje, ar einant to tikslo link, galbūt su kažkuo nuomonės išsiskiria. Jūs norite tą situaciją pabaigti vienaip, o yra žmonės, kurie nesutinka. Bet šiuo atveju jūs turite daryti taip, kaip jums atrodo, kad reikia daryti, nes jūs valdote šitą situaciją, jūs valdote tą vežimą, tik nuo jūsų priklauso, kaip jūs pabaigsite visą tai. Net jeigu kažkas kiš savo nuomonę, taip, ne visada jūs privalote tos nuomonės paklausyti. Šiuo atveju jums reikia vadovautis būtent savo intuicija ir jeigu jaučiate, kad jūsų nuomonė, jūsų problemos sprendimas yra geriausias, tai jūs turite būtent savimi ir pasitikėti ir kontroliuoti visą tai. Kitiems iš jūsų tai gali būti visai kitokia situacija. Šita korta gali rodyti ribas. Mes matome sieną, taip? Tai šita korta gali rodyti valstybės sieną ir reiškia, kad jūs kertate kitos valstybės sieną. Šita korta yra vežimas, jinai gali rodyti transporto priemonę, kad jūs keliausite į kitą šalį, būtent paskutinėje savaitę, ir keliausite pailsėti, nes turite ar sunkią emocinę būseną, ar kažkas baigėsi ir galite pailsėti, ar būtent ta kelionė gali reprezentuoti tai, kad su kažkuo jūs išsiskiria, taip? Arba jūs, pavyzdžiui, grįžtat namo, kertat sieną, bet paliekat kažkokius tai artimus žmonės užsienyje, taip? Su kažkuo gali būti tas fizinis išsiskirimas dėl tos kelionės, taip? Taipogi gali būti tokia situacija, kad šita korta gali reprezentuoti asmeninės ribas. Jūs turite tam tikras ribas, tam tikras temas, kurių kiti žmonės geriau, kad neliestų. Ir jūs kažkam nubrėžėte tą sieną. Jūs galite kažko neįsileisti į vidų,
pasakyti gražioj formoj, galbūt negražioj formoj, kad tave šita sritis neliečia. Kalbėkime apie darbo sferą. Tai vat jeigu pajausite, kad kažkas kiša nosinį į savo reikalus, tai drąsiai pagal šią kortą brėžkite ribas. Bet tas sienos nubrėžimas gali kažką tais įskaudinti ir gali kilti kažkoksai nesusišnekėjimas ar kažkas gali likti įskaudintas, nes ne visi tikėsis, kad galite tiesiog užverti jam duris priešais nosį. Taip, tai gali būti kažkam netikėta, bet jūs tokiu būdu norėsit apsaugoti save, nes galbūt jūs turite daug ryžto užsidegimo, nes yra kažkoksai tai tikslas, kurį jūs norite pasiekti ir būtent tas žmogus, kuris bando kišti nosinį į savo reikalus, jisai jūs blaško ir jūs nusprendžiate nubrėžti tą ribą, bet jūsų santykis gali šiek tiek, sakykim taip, suprastėti paskutinėje savaitę. Taip, kažkas gali verkti, kažkas gali jaustis įskaudintų, ar tai jūs kažkas įskaudins ir jums tą sieną nubrėž, ar jūs kažkam ją nubrėšite, taip, arba tiesiog gali būti, kad niekas jūsų kaip ir neįskaudino, tiesiog jūs tikėjotės, kad tie žmonės pasielgs taip, o jie pasielgia visiškai kitaip. Sakykime, jūs įsivaizdavot, kad jūs pabaigsite tą darbą ir jums padėkos už nuostabų laiką, už nuostabų darbą, o jūs gaunat, sakykime, tik tokį rankos paspaudimą ir pasakymą sėkmės tau naujame kelyje, taip, be jokių, sakykime, tokių gražių, iškilmingų kalbų. Tai gali būti taip, kad kažko tikitės, o to negaunat, taip. Gali būti ir tiesiog skaudu, kad būtent tas etapas keliauja į pabaigą. Na ir taipogi kardų trejetas, jeigu jūs žinote, kad esate meilės trikampyje, tai būtent ir gali rodyti meilės trikampį, ir kad tik nuo jūsų priklauso, kontrolė yra jūsų rankose, ir tik nuo jūsų priklauso, kaip vystysi šita situacija toliau. Ir panašu, kad jūs pagaliau nubrėžė tam tikrą ribą ir jūs neįsileidžiate kažkokio tai žmogaus arti savęs, taip, jūs jo neprisileidžiate. Jeigu jūs žinote, kad, pavyzdžiui, tas vyras turi ne vieną moterį ir kad galbūt jūs esate tik tai variantas numeris 2, tai jūs galite suprasti, ateis toks suvokimas, kad ne, aš turiu savigarbą, aš myliu save ir aš nebūsiu variantas numeris 2. Ir jūs galite nubrėžti tą ribą. Kad ir kaip jums gali būti skaudu, bet jūs pasistatysite tą tvorą, taip. Jeigu pas jūs buvo tokia situacija, taip, kad jūs nuklydote į šoną, tai paskutinioji savaitė gali būti ta, kai jūs suprasite, kad vienam iš tų žmonių galiausiai reikia pastatyti tą sieną ir neprileisti to žmogaus šalia savęs, nes visa šita situacija yra kontroliuojama jūsų, ne kažkieno kito. Matote, už šios moters nugaros niekas nestovi. Šitus ratus jinai suks, ne kas kitas. Tai labai svarbu, kad jūs prisimtumėt atsakomybę ir patys kontroliuotumėt situaciją taip, kaip jūs jaučiate. Būtent intuicija. Jeigu jūs jaučiate, kad kažką čia įmanoma dar pakeisti į gerąją pusę, tai puiku. Bet jeigu jūs jaučiate, kad šitie santykiai niekur į gerąją pusę kol kas nepasikeis, taip, tai galbūt reikia padaryti tam tikras išvadas. Ir tiek 3, tiek 4 savaitės reikaluose jums reikės labai pasinaudoti būtent tuo patarimu. Nes panašu, kad tiek 1, tiek 2 savaitė jos taip labai harmoningai, kaip per sviestą, viskas vystysis, bus veiklų, bus kontaktų, bus ryšių, bus pokalbių, o kas jau liečia 3 ir 4 savaitę, čia jau reikės pasikapstyti savo viduje ir padaryti tam tikrus labai svarbius sprendimus. Tai dar kartą priminimui. Mėnulio žinutė, tavo intuicija, tavo supergalia, kosminė išmintis, nenustok ją naudotis. Ir žinia, moteris, kuri turi labai stiprią intuiciją, kuriai gali atsiverti informacija, kurios jinai iki to laiko nežinojo,
kažkokia tai svarbi informacija, žinios gali pasiekti jūs gruodžio mėnesį. Ir kai tai sužinosite, jūs jau turėsite vedini savo intuicijos nuspręsti, ką jūs darote toliau, kokius žingsnius žengiate, taip? Tai yra nakties korta, todėl labai svarbu yra kartais neapsiriboti tik tuo, ką mes matome, o pažiūrėti į situaciją giliau, kitų kampų, ir tai jums gali labai padėti renkantis tą galutinį sprendimą, ką jūs turėtumėte daryti, ko imtis, taip? Atkreipti dėmesį ne tik į matomus dalykus, bet ir į nematomus. Būtent žinies korta yra numeris 2 kaladėje, jinai yra antra. Ir dažniausiai joje reprezentuojami 2 stulpai, juodas, baltas, tai yra tam tikros priešingybės. Ir būtent tarologė yra ta jungtis, sujungianti juodą ir baltą, sujungianti matomus ir nematomus dalykus. Ir kai jūs turite ne tik tą matomą informaciją, bet ir savo intuiciją, ta antroji puzlės detalė, kuri plika akimi nematoma, tuomet jums susijungia viskas į tą bendrą vaizdą, į tą gaublį, kuris yra moters rankoje, ir jūs pamatote visą perspektyvą, taip? Tai gruodžio mėnesį, kad ir kokia situacija pas jūs bebūtų, sukurkite tą bendrą pilną vaizdą ir jūs suprasite, ką jums reikia daryti. Na ir nepamirškite pasirūpinti savo sveikata, ypatingai tiek 3, tiek 4 savaitę. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį, sveikinu su artėjančiomis pačiomis magiškiausiamis, gražiausiamis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Na ir taipogi nepamirškite elektroninėje parduotuvėje iki gruodžio 5 dienos pasinaudoti juodojo išpardavimo pasiūlymais. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.